Klausimas iškart? Tai žinoma. Tai kodėl kreipėtės laišku į laikinąjį premjerą, kur jis ten? O negalėjau. Todėl, kad iš ties šios dienos statistika yra, na, pakankamai, nežinau, kokį čia mandagų žodį pasirinkti, sakysiu, galbūt pakankamai gąsdinanti, nors įgąsdinanti buvo jau ir iki tol. Ir kadangi šiandien yra vyriausybės posėdis ir vyriausybė dar turi bent jau keletą dienų darbo, nes kol nebus patvirtinta programa, nauja vyriausybė nepriims, neturės įgaliojimų ir negalės priimti sprendimų. Tai, na, aš nuoširdžiai kreipiausi į laikinai einantį pareigas premjerą, kad tie sprendimai, kurie gali būti priimti, būtų priimti dabar, ir išreiškiau savo pasirengimą paremti dar nueinančios vyriausybės sprendimus, jeigu tokie būtų padaryti. Tai tokia buvo mano intencija, o jau išėjo, kaip išėjo. Ką reiškia, ar mane tenkina ar netenkina? Čia ne mano tenkinimo ar netenkinimo klausimas. Čia yra žmonės, kurie serga, kurie miršta, kurie greitai persikels į mūsų ligoninės, kurios ir dabar yra apkrautos. Čia ne manęs tenkinimo klausimas. Premjeras puikiai žino, kad ne mano prerogatyva ir ne mano atsakomybė yra jam pateikti pasiūlymus. Tų pasiūlymų yra pateikę ekspertai ir ne vieną. Ir paskutinį kartą tai buvo sekmadienį. Ir jau nuo sekmadienio padėtis yra stipriai pasikeitusi, turbūt, kad reikia tą ir daryti, kad reikia su jais kalbėti šiandien, o ką jie sakytų šiandien, ką jie rekomenduotų dabar vat, pagal šiandieninę situaciją daryti. Tai manau, kad yra gana, na, nežinau, vėlgi nežinau, kokį čia žodį parinkti, bet, na, tiesiog yra kaip yra, reakcija buvo tokia, kuri manęs gaila, bet nenustebino, bet aš tikrai tikėjausi kitos. Dar kartą noriu pabrėžti, kad konkrečias priemonės turi siūlyti ekspertai, bet ekspertai jau sekmadienį siūlė priemonių ir dėl darbo, ir dėl judėjimo, ir dėl šeimų bendravimo. Ir į tas priemonės nebuvo atsižvelgta ir argumentai, kurie buvo pateikti, nebuvo kažkokiu būdu labai įtikinami, na, buvo automobilių skaičius sureguliuotas aikštelėse, bet tai atrodo gana keistai, todėl kad žmonės to turbūt nesuprato kaip signalo žmonė mažiau būriuotis parduotuvėse, o suprato kaip pasiūlymą parkuoti automobilius kur nors aplinkui kiemuose ar dar kažkur, bet vis dar eiti į prekybos centrus. Ir turbūt taip pat reikėjo ir griežtesnių rekomendacijų dėl, sakykim, dėl darbo dideliuose kolektyvuose, dėl, na, pamainų keitimuose ar panašių dalykų, kurie taip pat yra svarbus. Bet čia yra ekspertų pirmiausia prerogatyva pateikti pasiūlymus. Bėda dabar yra tokia, kad mes neturime gerų duomenų, kuriuos išanalizavę galėtumėm priimti labai taiklius sprendimus. Todėl kuo toliau mes brendam į šitą upę, tuo labiau sprendimai yra tokie, kurie tiesiog visus veikia ir visų gyvenimą riboja vienodu mastu. Na, man atrodo, kad kiekvienas iš mūsų, čia ne tik premjeras, bet lygiai taip pat ir aš, ir visi, kurie dirba ir Seime, ir vyriausybėje, yra vis dėlto davę tam tikrą priesaiką tarnauti Lietuvos žmonių gerovei. Ir šiuo atveju, man atrodo, tą priesaiką prisiminus, net ir paskutinėmis darbo dienomis, yra galima kažką padaryti tų Lietuvos žmonių gerovei. Įdarimą kažko panašus. Ko visuomenė turėtų tikėtis, kai jūsų vyriausybė bus patvirtinta, į kokias ekspertų išvalgas jūs atsižvelgsite? Pirmiausia, reikia suprasti labai aiškiai, ką visuomenė turėtų suprasti, kad padėtis labai greitai keičiasi ir ne šiaip keičiasi, o jį blogėja. Ir kad tai, ką mes matome šiandien, tai yra tik tai viena medalio pusė, nes tuos užsikrėtimo atvejus, kuriuos mes matome dabar, mes pamatysime per hospitalizacijų augimą maždaug po 2 savaičių. Ir lygiai taip pat perteklinis mirtingumas, kuris auga labai labai sparčiais tempais, na, galbūt kai kuriems žmonėms atrodo, kad šiandien numirusių žmonių kažkoks skaičius tai yra statistika, bet kažkam tai yra šeimos nariai, kažkam tai yra giminės, artimieji, tėvai, broliai ir kitaip brangų žmonės. Tai turbūt, kad visuomenė turėtų suprasti, kad, na, mano vertinimų situacija yra tikrai rimta ir atsipalaidavimui ir kažkokiam tokiam nelabai, na,
nelabai rimtam požiūriui, net į tai, kas vadinama rekomendacija. Šiuo atveju rekomendacija yra primiktinis prašymas elgtis vienai par kitaip ir tas prašymas yra neišpiršto lauštas, ne todėl, kad kažkas nori riboti gyvenimo, o dėl to, kad jeigu kolapsuos mūsų sveikatos sistema, niekam iš mūsų tikrai gerai nebus. Ir iš karto po to, kai vyriausybė gaus įgaliojimus veikti, aš ketinu susisiekti su ekspertais, kuriuos dabar jau kalbinu, kad jie prisijungtų prie tokio patariamojo tarsi tarybos, kuri vėliau būtų kažkaip formalizuota, nes šiandien, kaip suprantu, yra priimti ir sprendimai, kurie COVID-o valdymo struktūras tiesiog likviduoja, tai reiškia, jas reikės kurti iš naujo. Aišku, žmonės, kai keičiasi, tai visada būna, kad keičiasi tos struktūros, bet paprastai didelė dalis jų būna susijusi su tam tikromis pareigybėmis, ne su konkrečiais fiziniais žmonėmis, tai gaila, kad reikės matyti tos dalykus daryti iš naujo. Dalis tų ekspertų yra ekspertai, kurie dirba dabar prezidento suburtoji darbo grupiai, bus ir kitų sričių žmonių, kurie, tarkim, vadovauja gydymo įstaigom, ar manau, kad taip pat verslo ir profesinių sąjungų atstovus vertės pasikviesti ir tiesiog tartis dėl to, kokie sprendimai yra būtini, jeigu tuo metu reikės dar papildomų sprendimų. Na, aš dar kartą pakartosiu, kad mes kalbėsime su ekspertais jau penktadienį. Ir jeigu būtų tokia situacija, kad būtų reikalingas labai skubus vyriausybės posėdis, jis tikrai bus sušauktas. Na, šeštadienį vėliausiai. O jūsų įsivaizdavimu, kokie sprendimai griežtumo lygių galėtų būti priimti? Matot, čia neįsivaizdavimo klausimas. Geriausia būtų, jeigu mes galėtumėm priimti sprendimus, kurie yra taiklus ir riboja tai, kas turi būti ribojama. Bet kada mes turime tokią situaciją, kai dauguma naujų užsikrėtimo atvejų yra pažymima varnele, nežinom iš kur atėjo, tai labai sunku yra tas taiklės priemonės nustatyti, nes mes nežinome šaltinių ar tų židinių, per kuriuos iš tikrųjų tas užkratas ateina. Ir kadangi skaičiai yra dideli ir pakankamai gąsdinantis, tai tokioje situacijoje labai gali būti, kad vieninteliai sprendimai, kurie gali suveikti, yra tiesiog tokie platūs apribojimai, kokie tik tai gali būti taikomi, nes taškiniai apribojimai jau tiesiog negali būti normaliai sukonstruoti. Mes nežinom, kur tie taškai, kurių atžvilgiu tuos apribojimus reikia nustatyti. Tai už tai ir nustatinėjom. Tai truputį mokyklom, tai truputį parduotuvėm, tai truputį tam, tai truputį anam. Bet matyt, kad taip tos situacijos nesuvaldysim ir jau nuo pirmų apribojimų praėjo 2 savaitės, daugiau 3 savaitės. Jau tikrai galime matyti, kad iš tos dinamikos, kurią turime, na, čia turbūt ir eglučių prisidėta ir galbūt kitų tokių didesnio susibūrimo renginių, tačiau dinamika tikrai niekaip nėra išvados, kad situacija pagerėja. Atkursim tos komitetus, bet tai tiesiog užtruks laiko. Tai tie žmonės, kurie yra politiniai žmonės, kurie pasitraukia iš vyriausybės kartu su vyriausybė, yra savaime suprantama, kad jie nelieka tose struktūrose, tai visada būna, bet na, dažniausiai struktūros kaip po tokios, jos būna tiesiog paremtos tam tikromis pareigybėmis, tai yra tam tikromis kompetencijomis ir institucijomis, kurių dalyvavimo sprendimų priėmime reikia. Tai tie komitetai, kurie yra politiniai, kur daug politikų, tai juos performuluoti matyti yra nesudėtinga, bet tie komitetai, kurie yra jau daugiau vykdomosios grandies, kur yra daug ekspertų ir specialistų, kam tokias struktūras reikėtų naikinti, tai man tiesą sakant nėra suprantama, nes jas tiesiog reikės vėl kurti iš naujo ir tam reikės eikvoti laiką. O naujų struktūrų jūsų vyriausybė kurs? Kokių struktūrų naujų? Na, tai bus, principas bus tas pats, bus ekspertų taryba prie vyriausybės šiuo atveju, prie ministro pirmininko, prie vyriausybės kanceliarijos ir bus tie patys, na, tokie teminiai komitetai ar kažkokios grupės, kurios rūpinsis tam tikromis teminėmis klausimų grupėmis, kur jau nėra reikalinga tiek plataus išmanimo, labiau gal reikia gilaus išmanimo ir vadybinės patirties ir tokių praktinių sprendimų greitų galimybių. O jūsų nuomonė, tie pareiškimai, kurie buvo jūsų pareiškimus, ponas Karjeris, sakyti, na ir sprendimai dėl struktūrų išardimų yra labiau susiję, tarkim, su požiūriu į tai, kaip reikia kontroliuoti ir valdyti pandemiją, ar tai yra jau kitos priežastys, kurios lėmė tokį pasisakymą ir reakciją? Nu, aš didžiai jums pasakyti. Taip. Aš nežinau. Ačiū.